ąžuoliečiai. Pradėdama kalbėti šiemet, vis tiek nejučia sugrįžtų į pernai, kai 2020 m. gegužės 15 d. šventėme ąžuolo dieną. Tuomet ąžuolo dienos organizavimą ir paminėjimą virtualiai priėmėme kaip įdomų ir originalų iššūkį, kaip atradimą ir įrodymą savo ir kitiems, kad nieko nėra neįmanomo. Ko gero, negalvojome apie tikimybę, kad ir šiemet su jumis sveikinsimės tokiu būdu. Pasilgstame pilnos mokyklos, repeticijų ir organizacinių rūpestėlių, kurie nublanksta žiūrint į save išreiškiančius vaikus, dėkingus ir laimingus tėvus, mokytojus, darbuotojus. Nemažiau įdomiai, atsakingai, įtraukiančiai ruošimės ir šiųmetiniai ąžuolo dieną. Džiaugiamės šią dieną ir sveikiname kiekvieną bendruomenės narį. O prabėgę metai dar kartą patvirtino posakį. Iškilę iššūkiai tik užgrūdina ir padaromus stipresnius. Kokie buvo praėję metai? Norėčiau apibendrintai pavadinti metus vienu žodžiu – projektiniai. Neapleidžia jausmas, kad siekdami unikalaus tikslų, nuosekliuoja ugdymo veikloje mes visus metus įgyvendinome įvairias ilgesnės ir trumpesnės projektinės veiklas, skubėdami ir taikydamiesi su nežinomybe, situacija, reikalavimais. Tebesitęsiantis dalyvavimas trijuose iš ES fondų finansuojamuose projektuose, integruotos gamtos mokslų programos išbandymų, kokybės krepšelių, 8 klasės matematikos pasiekimų gerinimo diegiant virtualias aplinkas, socialinių įgūdžių stiprinimų. Projektu pavadinčiau strateginio veiklos plano parengimą. Projektu rezultatyvų mokinių dalyvavimą mokyklos, rajono, respublikos ir tarptautiniuose renginiuose bei jų sėkmes kartu su šalia esančiais pedagogais, išskirtinėmis sąlygomis įkvėpusiais ir motyvavusiais. Netradicinių ugdymo dienų organizavimą, socialinį, emocinį vaikų ugdymą nuotoliniu būdu, įtraukiantį į bendras veiklas tėvus, senelius, brolius ir seses. Atskiras projektas – mokinių mokymosi būdų taikymas ir prisitaikymas prie jų – kasdieninis, nuotolinis, mišrus, hibridinis mokymasis. Šalia šio dar vienas Vaiko gerovės komisijos darbas ir švietimo pagalbų specialistų padėjėjų indėlis, jų lankstumas ir gebėjimas tapti bet kokių dalykų mokytojų, socialinių paslaugų teikėjų, slaugytojų, psichologų, draugų, mama ar tėčių. Originali projektinė veikla – mokinių dėl COVID-19 testavimas vis tobulėjančią metodiką. Operatyvus reagavimas ir darbas su pasekmėmis, prasidedantis įsakymu, pasibaigiantis savizoliacija, dėl noro mokytis mokykloje. Kiekvienas gimnazijoje dirbantis, besimokantis galėtų tęsti šį sąrašą ir vardinti, o kiek ir kokių projektų ištiko mus asmeninėme gyvenime. Šiandien džiaugiamės, būdami sveiki, besimokantys gyventi nepastovumo ir neaiškumo sąlygomis, viltingi, optimistiškai žiūrintys į priekį, planuojantys ateities veiklas, stiprindami savitą poziciją Vilkaviškio mokyklų tinkle, vadovaudomiesi tvarumo principais, sutartomis vertybėmis, bendravimu ir bendradarbiavimu, dėmesiu kiekvienam vaikui, mokymo profesionalumu ir tradicijų tąsa. Taigi, tradicija – ąžuolo gilių nominacijos 2021 metai. Šiemet šios nominacijos teikiamos Raimondai Janulevičiniai už padėtus vaikui prasmės, atradimų, pasitikėjimų pamatus ir organizacijos bendrystės stiprinimą. Jolantai Legavičiniai už rūpestį į mokyklos bendruomenės sveikatą, atsakingą sutelktumą pokyčiams. Daivai Miknevičiniai už įsipareigojimą mokyklos bendruomenėj ir geranorišką partnerystę. Lionei Kraulydienei už bendruomenės pilietiškų sąmoningumų auginimą, tapatybės kūrimą, istorijos vertybių saugojimą.
Ačiū Jums, kolegos, mokiniai, tėveliai, su ąžuolų diena. Pasitikėk ir tikėk, kad viskas yra įmanoma. Dance alone.
danguje, kaip juodo tušo užrašyti, žodžiai skrendančių paukščių įstrigų. Pavėjui verčiu jų sparnus kaip lapus, neskaitytus pavasario knygos. Sužaliavo ranka, tarsi medžių šaka, nuo pirmo pavasario gūsio. Paukščiai lizdą susuks apie mano pirštus, iš žiedų ir žolės pražydusius. Nebeieškokime, mes nieko nesurasime, nei žemės, nei pavasario, žaliom raidėm užrašomo. Nebeieškokime, mes nieko nesurasime, kol patys sau nebūsime, ir žemė, ir pavasarį. Pavasaris į sodus grįž, ir javas sužaliuos, ir vyšnios žiedo baltumu. Pasaulis pasipuoš.